Blėt, mane dievas net nubaus nori už. Atsiprašau. Aš šiandien daug atsiprašinėsiu ir aš gerbiu labai narkotikus šiaip. Aš pats nevartoju, bet labai gerbiu. Labai. Kas vartojat, šaunoliai? Kaip jūs tai sugebat laikytis ir kiekvieną dieną to nedaryti? Aš nesuprantu tie, kur tik savaitgalis. Būkit sąžininkai prieš save, piskit kiekvieną dieną, piskit. Piskit narkotikus kiekvieną fucking dieną, nes minusai nėra. Matot, jūs galvojat per ilgai, nėra minusų. Kokie minusai? Minusų nėra. Vien pliusai. Man labai nepatinka ta valstybės propaganda, kur kova prieš narkotikus. Narkotikai yra blogai, jie sugriaus tavo gyvenimą. Yra tiesos, bet daugiau melo, narkotikai yra gerai. Kiek kart pirkau narkotikus, niekada nebuvo blogai. Niekada nepašniojau koks ir toks, kam aš tai dariau. Pašniojau kokainą, aš noriu dar. Kur yra ta magiška vieta, kur galima gauti daugiau? Narkotikai neturi minusų beveik. Man patinka, kaip jūs rimtai reaguojat tokie. Atrodo, kad jūs mano stand-upą dabar priemat kaip šokio diskusinę laidą, kur mes dabar pasidalinsim į dvi pusės. Viena pusė tokia už narkotikus, kita prieš, blei. Ten kažkur drukteinis sėdės ant sofas. Savo jobano nuomonės sakys, nu aš vien kartą vartojau Izraelį. Sako, jeigu vartosit narkotikus, bus blogai. Ne! Pabandykit 4 mėnesius pavartot narkotikus, bus 4 mėnesius achujenai. Žinot, kada bus blogai? Kai nustosit vartot 2 dienas. Vat tada bus blogai. Reikia programą padaryti valstybės. Narkotikus vartokit lygiai verčiai visą savo gyvenimą. Lygiai. Ant 5 metų galit pradėti biškį kakainiuką jau. Ant šiam jau, man atrodo, prie dvasinių narkotikų grybai, LSD. Jūs suprantat, kaip seniem žmonėm, kiek mes galim duoti. Jie per pamaldas galės iki 4 rytų su kunigu. Ir tau, kaip organas, blėt, skambės. Įsivaizduojat, groja čiuvos su organu ir iš galo, kaip iš opiumą stovi. Kaip už Manfredo didžėjus. Narkotikai yra maladėts. Maladėts. Seniem žmonėm reikia narkotikų, blėt. Kad jie biškį atsilaisvintų. Aš sakau, seniem žmonėm reikia grybų. Rimtai. Jiems reikia galicinogenų. Pripažinkit, kad jūs atvarysit iš šeimos balių ir jums senelės nepys protą, kad kada vaikai, tau reikia vaikų, ne, jis sakys, tau reikia į Tailandą. Tau reikia patras save, seniukai, transcendentinė meditacija. Ir mūsų ateitis yra narkotikai, ne vaikai. Sako, ateitis yra vaikai, ne. Vaikai, jie kada nors pasens, jie bus seni ir jie bus praeitis. Aš prieš vaikus, jums nereik vaikų, jums reik narkotikų. Vaikams ne, narkotikams taip. Plus nebus vaikų, nebus pedofilų. Suprantat mano mintį? 0 vaikų. Mano vaiką išpis 0 kart, nes jo, blėt, nėra. Oi, kokia baisi pedofilija šalyje. Daugiau vaikų iš šitos vaginos. Blėt, kur dabar ten? Ne, nevokit vaikų mūsų, blėt. Kas, koks debilas vagia vaikus? Mašinas, jo, vaikus, nachui, vokt vaikus. Pavogi, blėt, augink pat. Toks 3 metų debilas. Tėvai, aš ne tėvas, aš vagys. Tėvai. Ir reikia mylėti savo vaikus, reikia mylėti vaikus. Ne. Tegul jie užtarnauja meilę, kaip kokiam X-faktoriu, kur ten išeina ant scenos su dantim, blėt, žangliruoja, kažkaip ten bando ten, nežinau, mačiutės urną su ja žangliruoti. Aš nežinau, aš ten vietoj sugalvau. Blėt, mačiutės urną. Rūkiam ją. Ir, smarat,
Nebūtina mylėti savo vaikų. Aš tavęs nemyliu, nemyliu, taip? Objektyviai, tu manęs irgi, mes galim patikti vienas kitam, bet aš tavęs nemyliu. Taip, jo. Jeigu tu iš manęs išeitum, aš nežinau, ar aš tave mylėjau, aš įtartiniau tave žiūrėčiau, taip, eik tu nahui, toks didelis kūnas iš manęs, manyje telpa dar vienas žmogus ir aš nevežioju cigarečių į Angliją. Merginas, jūs prarandat vietą viduj. Bus ne motinistės atostogos, o kontrabandos atostogos. Ir... Bet tu turi mylėti savo vaiką, nes jis iš tavęs, jis išėjo iš tavęs. Šūdai irgi iš manęs išeina, bet aš neperku šūdų vežimėlių, nevežioju, nesakau, mums 2 metai. Mes varysim į šūdų darželę ir nėra vietų šūdų darželė. Ir investicija chujova, investicija bloga vaikai, vežimėlis vaikų, 1,5 tūkstančio eurų. Matėt, labai brangiai. Labai brangiai. Ir jis net neįvertins, nes jam 3 metai, jis blėt pamirš. O kai jam bus 17 ir jūs nenupirsit jam jobano pasato, jis toks, jūs manęs nemylėt. Kaip nemylim, blėt, tu ant 1,5 gabalo važinėjai, kai tau buvo 3. Todėl aš turiu sprendimą, nepirkim vežimėlį, nešiokim vaikus polietileniniuose maišiokuose. Maksima, Rimi, jeigu neturit pinigų, Norfa, ta prasme, nešiokim maišiukose. Sakysit, kad čia amoralu, jo, prieš ekologiją, polietilenas, į papirinį įdėkiu. Aš iš vis turiu sprendimą, kurios moteris labai bijo už savo vaiką, kad pasimes. Kai jūs pagimdot vaiką, nepjaustikit. Tai gulis būna ant pavadėlio, blėt, visą laiką. Kaip šo, jisai skaminė, alio, kur tu? Aš čia, matau. Jis nuvaro į opiumą, suvalgo ratą, tau irgi biški faina. Ir tada tu gali pisti protą, sakyti, kad mano vaikas esu aš, taip tu esi tu. Kai labai liūdna nori pasilinksmin, gali... Linksma. Aš siūlau jums gerus, blės, sprendimus, jūs sėdit, blės, žiūrit į mane. Kūdikį dar, sako, koks gražus kūdikis, jie vienodi, jie visi tokie pat. Kiekvienas kūdikis atrodo kaip kūdikis. Jeigu būtų kūdikio antrininkų konkursas, laimėtų visi. Ir tai žmonės labiausiai atsilikė dažniausiai Lietuvoje, jie labiausiai už šeimą yra. Man reik pratest gimę, tau nereik nieko tęsti gyvenime. Jis turi objektyviai atsistot prieš vedrį ir sakyt, man atrodo, aš paskutinį savo giminės medį turėčiau būti viršūnė, jau užtenka. Blėt, mes vos susitvarkam su 3 milijonais dėl bajobų, bet mes, mums reik daugiau, Lietuvoj nebėra 3 milijonų, gimdykit daugiau. Nakui mums daugiau žmonių, ką mes norim, Latviją užpult, kam, ta prasme, Šimonytė reik naujų karių, kam? Ir tie žmonės, kurie skundžiasi, kad maža populiacija, kad mažai yra vaikų, jie taip pat skundžiasi kamščiais. Blėt, kiek dahuja mašinų. Jo! Tu nori dar, kad būtų mažiau mašinų, bet daugiau žmonių. Debilas, skaičiok! Maži debilai užaugs, sės ir BMW ir bus dar daugiau kamščių. Vapšė neapsimoka. Ir valstybė vietu to, kad skatint, kad turėtum kuo mažiau vaikų, kad didelė populiacija, kiek dabar 1 milijardų žmonių pasaulyje, 700, daug. Labai daug milijardų žmonių, bet mes vis tiek skatinam tos debilus, kurie turi 10 vaikų. 10 vaikų valstybė moka pašalpą. Jūs dalbajobai, jeigu žmogus turi daugiau nei 3 vaikus, jau aš keistai žiūriu. O čia 10. 10 vaikų ir mes, jo, daugia vaikiai, tėvai, imk, blėt, eurų, koks jų tikslas gyvenime šitų šeimų? Užimt visas sofkės laidoje yra kaip yra? Aš turiu sprendimą Lietuvai. Nereik daug vaikų. Turi būti 1 vaiką politika. A jeigu turi 2 vaikus, yra taisyklė. Iki 18 turi išgyventi tik 1. Išgyvens stipriausias, viskas. Ir mes turėsim stipriausią šalį.
Rusai eis į mūsų pusę, pamatys, kokie mes motivuoti, sakysim, jo, mes išgyvenam vaikystę, išgyvensim ir jūs, dalbajobai. Ir kaip sunku dar džiaugtis tais vaikų pasiekimais, tais, kur ten eina jų tavo draugai, jau kuriems 3-5 metai, ir jie rodo savo vaiką ir sako, Olegai, o mes, ir aš nesnėjau, sutikau draugus, ir jie sako, mano mažytė, šiandien prabėga maratoną. Aš toks, wow, maratoną, 3 metai, faina, jo, 200 metrų. Ir taip sunku vaidinti, ir aš taip hujovai vaidinu, taip iškart, oho, 200 metrų, čiagi 10 žingsnių, wow, kaip jinai taip sugeba. Ar jie nupiešė, blė, tą saulytę, kur, tipa, čia saulytė, čia yra tiesiog apvali hūnė su geltona spalva, čia net nepanašu, mokykis astrologiją, debilė. Supratot apie astrologiją bairį, tikės jo, nes, nu, vežiai nesuprato, gal jie. Jiems šią savaitę sunkiau su humoro pagavimu yra, tiesiog. Tiesiog ryte šiandien Palmyro sakė, tai aš. Aš labai reaguoju į, žinot, kai nelygiai verčiai jokas pasiskirsto salėje, aš, man labai patinka šiaip, kaip nelygiai verčiai pasiskirsto Lietuvai, kaip gerovė Lietuvoje, panašiai, kur taip pat. Priekė kažkur Vilnius Nydą, ten galėjau, blėt, Visaginas šitą visą, kur taip rusiškai man. Ir labai sunku, labai sunku dabar būti gerų žmogum, ypač jeigu turi vaikus, nes negalima mušti vaikų, pasirodo. O kada mušti? Bet mane tėvas vaikystėje pizdino, kai man buvo 5 metai. Kas logiška, nes aš buvau silpnesnis, nes dabar jis man bibidos pizdai, dabar aš jam pizdidosiu. O kai man buvo 5 metai, teisingai viską darė. Man atrodo, reikia stipriai jos taip pat, blėt. Pyzdint vaikus. Nes, matot, tu gali jos mušti iki 5 metų, jie vis tiek neatsimins kas. Pakeli rankais, ai, taip turi būti, taip turėjo būti, viskas tvarkoja. Nes, matot, kai užaugs vaikas ir muš jūs, čia jau smurtas, kai jūs muša. Kai muši tu, tai yra teisingumas. Tai yra teisingumas. Ir gera edukacija. Ar jūs buvot problematiški vaikai? Atsimenat, tas problematiškas vaikas. Čia yra vaikas, kuris turi savo nuomonę ir negroja pagal tėvų dūdelę. Taip? Kur, Olegai, varom į sodą, tėvai sako. Ir toks, ne. Nes, nahui. Man sodė nereikia būti. Jums reikia. Man ten vapšė nereikia į sodą. Man nėra kiek metų vidurio amžiaus krizės. Mano santoka nebyra, blėt, man nereikia kartu kažką sodinti ten, blėt, taip. Mes kartu pasadinam braškės, maksima 2-9. Braškės ten yra, kur taip, Olegai, varom į sodą, susirinksim ogas. Tėvai, paslapti išduosiu, ogas susirenka ir be vaikų. Nebūna, kad nenuvarai į sodą, tėvai atvaro tokie, blėt, nieko nesurinkam, Olegai. Tavęs nebuvo, ėjom per miško, nieko neradom, blė, tik mama vilkas išpisa. Ir mama tokia, nu bent kažkas išpisa. Bent kažkas mane pisa. Ir dar labai patinka, kur taip, varo mūsų vat ir toks, ne, mama, man dabar 13 metų, aš noriu kieme bėgioti su berniukais, nes aš turiu labai mažą laiko tarpą, kai galiu bėgioti kieme su berniukais. Nes kai man bus kiem metų ir aš bėgiosiu kieme su berniukais, pagausiu. Užvakar bandžiau, vapšė neveikia. Išspindėjo tie vaikai, blemba, dabar jau. Man 3-5 metų aš galiu daryti viską jau. Aš jau pamačiau daug gyvenime, aš nebijau mirties, aš pamačiau karą, aš pamačiau šūdus, aš pamačiau nesąmonės, aš turėjau daug teisminių procesų, aš nieko nebijau. Aš galiu juokauti apie viską, aš manau, net ar apie tapiną galiu juokauti, prasme, nes turiu teisę, aš turiu teisę juokauti apie jį. Pavyzdžiui, man atrodo, kad jeigu Putiną nužudytų, tai tapinas visiems girtųsi, kad nužudė būtent su tą kulką, kuriai tapinas surinko pinigus. Bet mes draugai su tapinu, viskas tvarkoja, mes susipažinom Bibio savo čiulpimo kursuose, čia. Nu,
jas vedė į Akilaitės. Ir... nes jam patinka būti dėmesio centre, žinot, kai... kai savo čilpė. Ir... aš mėgstu į Akilaitės, viskas trukoja, nelinkiu jam tik tai vėžio, nes... nesimatys, ar padarė chemoterapiją, ar ne, ir... kaip su Matėšaičiu. Ir... ir Bareikiu, ir... nėra policijos salėje, ir... aš nežinau, ar legalų tai yra jokaut, bet manau, kad... manau, turiu teisę, aš... man neveikia visi jau, žinot, stereotipai visokie, aš netikiu stereotipai, žinot, yra tie stereotipai, kad jeigu, tipo, ten amerikietis reiškia ten American, jis ten McDonald'ą vaikštą, jeigu žydas, tai, tipo, nu tas... pinigus mylė, jeigu latvės, tai kairė rankės, jeigu lekšuraif, tai didelis bibis ir... man šitie stereotipai neveikia, nors mano bibis vienas iš nu, didžiausių, realiai didžiulis yra kaip Jurgis ir... ir Erika Jennings palyka Jurgį dėl mano didžiulio ir esmėtame, kad... raminkitės dar bus apie Lavrinovičius ir esmėtame, kad... ir esmėtame, kad rimtai labai didelis. Vienas iš didžiausių bibių, kurio esu matęs. Ir jis ant tiek auga, kad tu eisi į mokyklą. Jis labai, labai, labai didelis. Vienas iš didžiausių. Ir jūs tiesiog patikėkit, nes aš, jeigu pradėsiu rodyti, jūs sakysit, wow, kur mes, kur saulė, kur kairė, kur dešinė, kur pietus. Ir aš ėjau vieną kartą į pėnio didinimo operaciją patikrint ir man daktaras sakė, kad čia jau viskas, čia maks, čia daugiau niekur nebedaro, net Tailandė ir labai didelis yra. Blet, šiaip vaikų dar nemėgstu, norėjau pasakyti, nes aš vieną kartą bendravau su vaikų pusvalandį, pizda kaip nepatiko, žiauriai, nu, Tailandė sumokėjau dar 30 eurų už tai ir... nu kaip vaikas ten 11 metų buvo, tai jau kūnas susiformavęs. Tai žodžiu, raminkimės, bus jau žoski bairiai. Ir aš nesinei jau į Lazdynų polikliniką, nes man reikėjo dėl mano pėnio. Ir netil, aš matavau jam spaudimą, nes pas mus atskiri jau atskiras kūno sistemas yra pas jį ten jau plaučiai atsirado jau... Jo. Aš jį pavadinau Edmundas. Ir esmėtame... nes irgi bibis. Ir esmėtame, kad... jis galvoja, kodėl jis tikrai Vytautą Jakilaičio nemėgsta? Čia humoro vakaras, blevi. Aš jis dabar užparinu, jūs ateisit namo ir kitaip jau Jakilaitį žiūrėsit. Tokia... kažkoks jis keistas yra, jo. Plikas, blemba. Ir aš jau nesiniai į polikliniką. Ir čia be rimtai, čia jūs gal buvot, ir pirmam aukšte, ten yra kaplyčia maža pasimelst, kur iš esmės taip pat, jo, mes pasitikim mokslu, bet dėl viso pikto negadinkim santykių, taip pat, nu, visko gali būti. Ir aš nejokauju, ten stovėjo prie kaplyčios čiuvas, daktaras ir meldėsi, vat, taip pat, meldėsi. Ir aš galvoju, okay, yra du variantai. Arba jisai yra padarus krikščionius ir meldžiasi, kas yra okay su krikščioniška morale. Arba antras variantas, kuris man vapšė netinka, kad, o dėvė, man toj bus kepenų persididinimo operacija. Aš tau univerė nihuja nesimokiau. Dėvė, padėk. Ir operacija jis pradeda ne tai, kad, nu, kolegas, jis pradeda, nu, su dievu ir šventinu. Ir aš dažnai galvoju apie mirtį. Aš labai dažnai galvoju apie mirtį, nes aš žiauriai bijau mirties. Aš man atrodo, labai sunku palikti gyvenimą, nes išeiti iš gyvenimo yra labai sunku, man atrodo, nes man iš namų sunku išeiti būnai. Aš toks, bet raktai čia, viskas čia, o čia iš gyvenimo tu išeini. Tu turi su visais atsisveikinti spėt. Tu turi su visiems pasakyti, atsiprašau. Tu nežinai, dar prieš ką tu nusikalstai. Tu tuose labai sunku išeiti iš gyvenimo. Kas bijo mirties, paplokit. Nebijokit, viskas tvarkoj. Labai baisu, nes kas ten bus? Jeigu Dievas yra, blia. Jeigu jis yra, aš turėčiau taip, aš taip išgaidžiau vartyčiaus, aš iš tikrųjų tavim tikėjau, seniai, čia aš vaidinau, aš komikas, čia.
Aš vaikų užtat nepisau, Dievas. Ne apie tai. Mesgi šiaip nežinom, mes testamentą gal netaip skaitom, mes nes nežinom. Ten niekur testamente, aš varčiau, ten niekur nėra parašyta, kad negalima pist vaikų. Todėl interpretuokim. Ta prasme, mes nežinom. Mes nežinom, bet mes apsimetam, kad žinom. A jeigu Dievas iš tikrųjų yra tiesiog bičias su vansais, toks tipo, tiesiog čiuvelis su vaipu toks, jis įsivaizduoja taip pat. Su vaipu, su kofin, kava toks. Ir žiūri mus, blėt, debilai susirenka. Visi kūčios, 12 patiekalų. Atsipalaidokit, dovajovai. Aš jums žolę daviau. Aš jums grybų daviau, pasimėgaukit. Pasimėgaukit gyvenimą, aš žiauriai bijau mirties, žiauriai. Nes matot, aš nesu pasiruošęs, aš noriu mirt gražiai. Aš noriu mirt kur nors Paryžiui, viešbutį, man šiam metu, aš mirštu nuo infarkto, su prostitutė, mes šniojam koks, aš sakau, živylė, živylė. Čia tiesiog sutapimas, Pinskuvinė, Pinskuvinė. Ai, ne sutapimas, čia živylė Pinskuvinė, jo. Ir živylė Pinskuvinė, živylė Pinskuvinė, os tik dar kokainą. Jinai osta per taip. Ir aš tuo metu, ir man širdies smūgis, ir gražu. Kruoja muzika. Ir gražiai, bet ne tai bus. Širdies smūgį, pohui, sentimentalumas. Bus taip, man šiam 3 metai, aš eisiu iš Maksimos, Kupiškėse, žiūrėsiu į plyteles, kad stoti lygiai į plytelę ir nepereiti į ribos. Ir kažkom kiam momente, aš... Ir vėl ten bus tas rastas šiam 2 metų vaiko kūnas, tipo... Žiauriai apsibėsdėjęs ir paskutinė tavo mintis ir ba frazė tikrai nebus ten, žinot, kaip ten būna, kaip miršti ir prieš tavęs giminės, tu sakai, gyvenimas kaip vanduo ir visi, o, giliai čia, ne, paskutinė tavo frazė čia jau bus, Maksim, likulė, rubliai, šliukai, ir visi tokie, ką jis norėtum pasakyti? Gal čia yra gilesnė mintis? Ir aš nemoku dar palaikyti žmonės, kurie serga. Aš nesiniai draugį rašiau, labas, kaip tu, nes sergu. Aš sakau, pagerk arbatos, pagulėk lovai, nes sako, sergu vėžiu. Ir aš sakau, padaryk chemoterapiją, jeigu turi namie. Nebūk šalia mikrobanginės. Hui, žinai, nerūkyk, nors gal rūkyk, blėt, nežinau jau. Ir aš jį nusinčiau labai gražų paveiksliuką motyvuojantį, tipo, gyvenk kiekvieną dieną, lyg tai būtų paskutinis. Ir man sako, Olegai, čia Jurga Ivanauskaitė, aš sakau, jo, jinai navėžė myrė, labai į temą tau. Ir jinai irgi įvertina, sako, va. Ir aš žinau, aš labai laikau save praprotingu šitam gyvenimui. Aš norėčiau mirti tik dėl to, kad jums būtų gaila, kad aš palikau jūs. Tipo, kad jūs tokie visi, o Dieve, mus paliko toks nastabus žmogus. Jisai žinoja visas pasaulio sostinės. Aš šiaip labai esu protingas. Aš nesu šiaip protingas, bet aš laikau save protingu. Aš turiu teisę laikyti save protingu. Mes gyvenam 21 amžiuje, aš galiu laikyti save protingu. Aš rimtai žinau visas pasaulio sostinės visų šalių. Pasakykit, bet kokią šalį ir aš žinosiu. Pasakykit. Kaip sakėjai? Butanas, žinau. Ir matot, ir aš... Ir... Matai, ir tu manęs neprigausi. Aš esu vienas iš protingiausių žmonių pasaulyje. Nes... Bet aš esu, žinot, kur durnas būti. Aš nesiniai būtą nusipirkau ir aš nežinau, kaip naudotis šiaip būtų. Bliai, ten aš toks atėjau ten. Wow. Vandenėlis ten, šildymai, blėt, aš su šildymu nesuprantu, kaip jūs ten su tą matematiką, su pranus, sakau, Olegai, pas tave centrinis šildymas, blėt, ar aš toks, centrinis, aš centre gyvenau, blėt, nes
gyvenčiau Žirmūnuose, būtų Žirmūninės. Ir aš neįsivaizduoju, kaip su jais veikti, su tais būtais visais. Aš pasirodo, turiu indaplovę ir aš ją buvau vieną kartą tiesiog pažiūrėjęs tik ją. Ir aš net nejungiau jos, aš toks būk čia, aš į tavęs nieko nedėsiu, žinok, nes čia gali būti kaip kazino lašimo automatais, aš įdėsiu 3 lėkštės, viena dings, aš bijau technologijų, aš bijau, aš rimtai, aš turiu, karočiui, namie kondicionierių, ir jis labai aukštai kaba, ir aš bandžiau jį įjungti, jis neįsijungia. Jis įsijungia vieną kartą ir iš karto išsijungia. Veikia 2 minutės ir viskas, ir išsijungia. Ir aš galvoju, huiznant, gal vienkartinis, nežinau, dabar gal daro vienkartinis, whatever. Aš skambinu meistrui, ten parašyta buvo kondicionierių meistras, aš galvoju, meistras? Kaip jie save vadina? Meistrai, ne? Visi taip, meistras, turi melstis, kad su jam paskambinti, ne? Meistras ateina, santechnikos ordinų vadovas. Iš Justiniškių valdų pas jūs ateina, reikia su raudonu kylimu jį pasutikti. Ir sakau, labą dieną, man kondicionierius sugedo, jisai, aš kondicionierių meistras, man dažniausiai taip ir skambina, aš sakau, man plaukų kondicionierius sugedo, kad pajokaut, aš gyblėt komikas, jisai nejokinga, aš sakau, tu chujovai taisai, įvertina viens kitą darbą. Ir jis atvaro pas mane namo ir sako, man nusiimt batus, aš sakau, oi, ne, nesiaukite. Ir jis rimtai nenusiima batus ir eina. Aš sakau jam, tai šis žaidimas netaip veikia. Yra Lietuvos tradicija, jums sako, nenusiimk batus, tu nusiimi, atsiprašinėji ir praeini. Jisai grįžo atgal, nusiimė vieną batą ir ant kojinės nušoko iki mano kondicionieriaus, jis atsistojo ant kitos kojos, kažkodėl tai lyg tai čia nebegaliotų šitą taisyklę. Jis atsistojo, pažiūrėjo į tą kondicionierį ir toks, per aukštai nepasieksiu. Ir aš galvoju, tugi, blėt, kondicionierių meistras, ne kopičių, teisingai, blėt, ką aš čia. Ir jis man šitą pasakė ir aš sakau, gerai. Ir jis nuvarė atgal, užsidėjo batą, sako, kiam eurų. Aš neturėjau argumentų jokių ir aš jam daviau tiesiog kiam eurų. Ir jis išvarė ir aš stoviu, žiūriu į kondicionierių ir galvoju, kurva, tu man kainuoji tik į tave pažiūrėt. Čia toks atvirkštinis muziejus gaunasi, kur tu sumoki, kad pažiūrėtų į tavo paveikslą. Labai sunku. Aš nežinau, aš bandau būti geresnis žmogus, aš bandau tobulėti, bet aš turiu tamsių minčių, aš turiu daug seksualinių fetišų keistų ir jie lenda visą laiką ir aš apie jas galvoju ir aš negaliu nustot, tas mintis mane visą laiką kamoja, aš vaikštu pas psichologą, jis sako, apie ką tu galvoji, aš sakau, ne, paskutinė tavo mintis, aš sakau, paskutinė mano mintis, aš ateinu pas jūs, kiaušais atsisėdu jums ant veido. Jūs sakot, kad tai yra vaikystės trauma, man dar labiau atsistoja ir mes visi keturiese. Jūs, aš ir mano vaikystės traumų iš tėčio ir iš mamos pusės, ir mes mylimės, ir man sunku, ir jeigu jūs neturit seksualinio fetišo, palaukit. Kiekvienam iš jūsų atsirastas. Klikas bus. Jeigu jums tiesiog patinka mylėtis, su jumis kažkas negerai. Jūs turit kažkokį rasti, bet surėkit, su seksualiniais fetišais nereikia iškart ten 8 metrų dildo, ten, žinot, kabint ant 9 aukšto partnerio. Čia reiks su kaip su narkotikais, po biškį, po mažą dozę, ne iškart perdozot, nes pavojingai gali būti. Vat, žiūrėkit, įsivaizduokit, jūs 5 metų vieniša moteris, ane? Gyvenat su katinu ir jūs galvojate, blėt, įdomu, koks mano seksualinis fetišas, ir galvoju, blėt, gal pist katinu su dildo. Ir jūs AliExpress'e užsisakot dildą, katinams yra dabar specialus su 7% nuolaida. Ir jums atsiunčia, ir įsivaizduojat, jūs tokie, tiesiog pabandom. Ir jūs įkišat katinų vieną kartą ir tokie, ne mano. Kelio atgal nebėra. Jūs jau žinot, ką jūs padarėt. Ir katinas žino. Ir jis pasakys kitiems katinams kieme.
Ir jie visiems kitiems pasakys, kai jūs eisit per gatvę, kad jinai tokia, eik tu nahui, šitą išprotėjusią eina. Ir šitų jūs negalėsit papasakoti jokiai draugiai, įsivaizduojate, jinai išgeria vinelės, kai, nu, Laima, ką tokia liūdna. Papasakok. Vienintelį, ką tu galėsi pasakyti, tipo, miau, viskas. Sakau, su seksualiniais fetišais reikia labai atsargiai. Aš turiu, pavyzdžiui, seksualinį fetišą, man žiauriai patinka, kai mane smaugia. Man atrodo, mano idealus variantas gyvenime būtų asma, tiesiog aš dūstu, bet irgi smaugti reikia mokėti. Reikia mokėti smaugti. Čia yra ir kas smaugia ir tas, kuris smaugia, čia reikia suderinti tos dalykus. Reikia, aš turėjau vieną draugę, jinai turėjo keistą seksualinį fetišą po kiekvieną seksą imti 105 eurų iš manęs. Aš irgi turėjau keistą seksualinį fetišą, aš prašiau sąskaitos faktūros kiekvieną kartą ir dabar jinai mano buhalterė. Ir suprantat, čia irgi mūsų seksualinis fetišas. Ir labai gėda apie tai pasakot, bet reikia. Reikia išsilaisvinti seksualiai, nes taip žmonės tampa iškrypiliais, nes jie savyje užspaudžia kažką, kas jiems iš tikrųjų patinka. Bet aš galvoju, kad man reiktų užspaust, kas man patinka. Nes jeigu aš išleisiu viskas, kas man patinka, baudžiamajam, nėra tiek skaičių baudžiamajam kodekse. Reikės kažkokį naują punktą atidaryti. Nes aš atsimenu, gal kam tai buvo, gal kas relaitins, kai tėvai mylėsi kitam kambarį, jūs už sienas stovit ir masturbuojatės, kam tai buvo, paplokit. Suprantama. Ir normali praktika. Ir jie mylėsi ten, tu masturbuojasi už visą savo giminės medį, tu tai darai ir tada mama, tėvai sako, smauk mane ir tu dar labiau smaugi save ir tėvas pradeda smaugt mamą ir jis, man bloga, padėkit ir aš tada sustajaku įbėgu į kambarį. Mama, kas tau yra? Ir mama sako, o, šitas žiauriai geras, gali taip dažniau daryti ir jo, jinai irgi turi keistus fetišus ir gerai, kad aš turiu komediją. Ir aš galiu savo išpratėjimą čia pasakoti, o ne gyvenime. Jeigu aš neturėčiau šitos scenas, aš viską reiškiau į gyvenimą. Čia yra mano terapija. Gaila, kad Hitleris nebuvo stand-up komikas. Jisai išeitų tada ant scenos, sakytų, žydai, jokingi, pizda, uždaryčiau į dujų kameras. Ir visi juokėsi, visiems jokinga. Ir jis gyvenime to nedarytų. So, kartais mums reikia savo išprotėjimo, pripažinimo, bet normalioj srity. Kitaip mes tampam politikais, žmonėmis, kurie keičia kitus gyvenimus. Įsivaizduojat, jeigu Žemaitaitis mokėtų piešti. Arba Karbauskis su gitara grot gerai. Arba Putinas mokėtų, nežinau, gal geimintų. Sako, kodėl tu mus puoli? Aš nepuolu, čia specialioji polimo operacija su robotais. Va, viskas, mes debilui duodam žaidimą ir gerai, kad yra tos stimuliacijos. Ir ačiū Dievui, blėt. Ačiū, blėt, Dievui. Ir aš kalbant apie holokaustą, šiaip visada tinka šitą temą, ne? Tipo, nu, šitą frazę. Kalbant apie holokaustą, beje. Įdomu, kokiose frazėse netinka jinai, tipo. Jums kavos? Jo, beje, kalbant apie holokaustą. Aš mėgstu žiūrėti Google review ir aš labai nesiniai norėjau nuvaryti į Auschwitz, aš nejuokauju, nu, savo noru ir turėjau minėti turistiniais tikslais. Ir aš galvoju, reikia pažiūrėti, ar verta, ar neverta. Ir aš paskaičiau komentarus, tai man labai patiko. Ir aš iš anglų kalbos išversiu, bet buvo 5 žvaigždutės Google review. Labai skani kava. Nu, patiko žmogui kaviniai kava. Kitas prašė, 5 žvaigždutės, bet reikia bent 4-5 savaitės pabūti čia, kad suprast, kas įvyko. Čiuvas parašė 4 žvaigždutės ir parašė, nice experience. Kitas bišės toks piktas, matyt, parašė 3 žvaigždutės ir parašė, huinia, tikėjus daugiau. Ko tu daugiau tikėjais, kad atvarys vokiečiai su avigonim ir
Dvi žvaigždutės parašė čiuvas, bet aš jį suprantu, jis parašė, labai brangus įėjimas, anksčiau čia galima buvo patekti nemokamai. Nu, suprantam, kad čia žydas buvo. Ir man labai keista, ar mano seksualiniai fetišai, jie turi kažkokią krikščionišką pagrindą, ar ne. Aš turiu omeny, kad aš skaičiau Naująjį Testamentą, Senąjį Testamentą, kiekvienais metais, kai atsinaujina skaitau ir tą naujausią skaitau, naujausius numerius, labai patinka. Ir klausiu kunigų dėl visų, ten skambinu kartais, ten, ar galima, ar negalima, ten, tipo, nu, ar moralų, nemoralų žudys žmonės, sako, nemoralų, nu, jie žino daugiau tikriausiai. Ir suprantat, aš visur ieškojau Biblijoje apie seksualinius fetišus. Visur. Ar turėjo Jėzus kažkokio? Ar turėjo Mozė kažkokio? Abraomas turėjo kažkokio? Nieko neradau. Aš nuoširdžiai skaičiau kiekvieną puslapį ir ieškojau, bet neradau. Niekur nebuvo, kad Jėzus norėjo moters, bet moteris ją paprašė įkišti į penį makaroną ir sulaužyti ir nebuvo to. Bet Jėzus turėjo turėti žiaurį achujienų seksualinius fetišus, aš manyčiau. Ypač po nukryžiavimu. Tokias dvi naujas skylės. Jas negalima neišnaudoti. Masturbacija su krauju. Čia yra geriausia mėnesinių. Čia galima dviem rankom iškart daryti ir ir kai aš pateksiu į pragarą, aš žinau būtent dėl kokio bairio aš pateksiu į pragarą. Dievas mane iškvies eilėj, mano bus ženkliukas 573, aš stovėsiu eilėj 3 metus ir Dievas iškvies Alek Šurajev, taip, į pragarą. Aš skaisiu, kodėl? Kodėl? Gruodžio 26 Lukiškio kalėjimas, žiūrim. Skylios rankose, pizda, jokinga, ne? Ahujės. Humoro viršūnė, blėt. Skylios rankose, masturbuojasi Jėzus, blėt. Mano sūnus, blėt, pizda. Galvoj, aš neįsižeisiu, blėt. Tu dėl bajobas, rimtai galvoj, aš neįsižeisiu, va, dėl tokių bairių. Ir Jėzus prieina, tau sako, nahu tu visiems pasakai. Čia buvo tik mano ir tavo paslaptis. Ja. Ja, keistų turiu dalykų. Aš, ir ačiū Dievui, kad jūs, ačiū Dievui, draugės, merginos ir vaikinai, ačiū Dievui, kad aš turiu šitą sceną. Nes man kartais tokias mintis lenda jodas. Aš, pavyzdžiui, vat, nuširdžiai turiu tokį klausimą. Vat, paplokit, kas yra, kas merginas, kas abortą, nu, tipo. Bet ką. Už, prieš, pohoj. Paplokit. Nu, kažkiek suprantat temą. Temoj esat. Ir aš ne tai, kad aš jums neleidžiu daryti abortą ar leidžiu. Ne mano vapšia reikalas. Darykitės, kiek norit. Galit sukurti savo kokią abortų stovyklą vasaros su Stonkovinė. Ir šiaip čia jai gera idėja, per Instagramą gerai eitų. Ir jis galėtų rodyti bareikį ir sakyti, reikia abortų stovyklos. Ir atleiskit, jeigu įžeidžiau jūsų blėti jausmus, čia komedija, man pohui. Ir žiūrėkite, abortai. Turiu klausimą jums. Negalvokit, kad merginas jis dabar čia visis tokias, aš nesidarysiu abortą. Fiziologijai pohui, ta prasme, jūs galit girta su maksimus apsauginiu be apsaugos pasimylėti. Su apsauginiu, be apsaugos. Nu argi ne humoro viršūnė, blėdi. Surink visus lipdukus ir gauk šitą bairę. Ir suprantat? Supraskit mane, aš humoro mašina, supraskit mane.
Klausimas merginos toks. Jūs gimdot vaiką. Ir jisai gimsta. Jo? Nes ten daug moralinių klausimų yra. Ne? Apie žudimą ir apie abortą. Jo? Ir išlenda tik jo galvytė. Ne? Jis dar visas neišlenda. Jo? Ir tuo metu jūs su plaktuku. Čia abortas ar žudimas? Įdomus klausimas, kurioje jis buvo teritorijoje, ne, tuo metu. Ir aš šimtai mane kamuoju šitas klausimas savaitę, aš paskambinau savo draugų teisininkui, sakau jam, kaip čia, jis sako, kolega, aš turiu 100% atsakymą, tu esi dalbajobas nesveikas. Ir aš jį suprantu. Ir aš jį suprantu dėl to, kad pavyzdžiui, man tikrai nereikėtų kalbėti su vaikais apie seksą. Ypač su savo vaikais, arba, sako, lytinio švietimo reikia. Reikia, bet va, ne nuo Olego, pavyzdžiui, ne nuo Olego. Nes mano lytinis švietimas būtų, mergaitės, berniukai, bim, bim, bam, bam, so, laisvi. Nu, realiai, kaip dabar darbų mokytojas daro mokyklose. Nu, žinot, bim, bim, bam, bam, viskas, aš nežinau, kaip su vaiku. Aš vaikui nemelosiu. Ir aš labai užlygiaverčius santykius esu. Aš sakysiu savo vaikui, jeigu gims, sakysiu, jeigu nebus plaktuko. Ir aš sakysiu, žiūrėk, Olegai, nu, jis irgi bus Olegas. Nu, kad nepamiršt vardą. Ir esmėtame, kad aš sakysiu, Olegai, seksas tai yra, kai du lygiaverčiai partneriai, lygiaverčiai abipusių susitikimų. Eina į lovą, abipusių sutikimų, pagarbiai, lygiai verčiai, nusirenkia, pagarbiai, lygiai verčiai, abipusių sutikimų, nusirenkia dar labiau, pagarbiai, mylinčiai, su abidviejų sutikimų, su visa pagarba, daro tai, ko nori vyras. Argi dabar taip nėra seksai, merginas? Nu, nemelokit, kiek iš jūsų esat baigę gyvenime. Nu kiek, nu blėt, trys iš čia paliubomų esat pajūti orgazmą sekso metu su vyru dažniausiai. Nu nebūna, aš niekada nesu sutikęs panos, kurį baigtų, bet realiai mama ir dar dvi. Ir esmė, ne tavo. Ir esmė tame, kad gera moteris, kiek čia. Ir esmė tame, kad Esmė tame, humoro mašina, esmė tame, kad jūs labai blogai vadinat orgazmą moteris. Žiauri negražiai. Atrodot, kaip LMTA, blėt, pirmas kursas. Jūsų tas vaidinimas mane apšė ne. Labai patinka, ačiū. Nustabiai. Baigiu. Dėkui. Mums reikia lytinio švietimo, draugai. Mums reikia jo. Nes kaip seni dėdai kalba apie seksą. Nu, buvo pas mane, naktų. Garažė, parnuha. Aš stroikiai esu dirbęs kelias vasaros iš eilės, man tiesiog statybininkas parnuha rodo kažkokią, kur analinis seksas, sako, darai taip savo bobai. Man 17 metų, aš taip pat darau, oi, pisuja ten, per visus galus jinai pas mane ten. Kiek šia tokia? Oi, pisikas esu. Išpisu taip, kad metus už šildymą nemoka. Tie dedai, jie turi gauti informaciją kažkur. Jiems reikia dabar duoti tą apie švietimą, apie moterį, kaip bendrauti su moterim. Nes, matot, mes kovojam prieš homofobiją, prieš rasizmą ir prieš seksizmą, bet atimkit iš šiam metų dėdų šaraninių homofobiją, rasizmą ir seksizmą. Jie neturės ką veikti visą dieną.
Viso, diena laisva, įsivaizduojat, atėmė šitą iš jų ir jie tokie... Eik, nu. O ką daryti dabar, nu? Bobas, lygi, eik, nu, pidarai, ne pidarai, o orientats, eik, tu, nu. Ir jie nežinos, ką veikti, jie tiesiog vaikščios per gatvę pizdins balandžius. Atskrenda iš Ukrainos, atima mūsų duoną, blėti. Ir ant kiek pas jos ten viskas yra, ant kiek viskas ten yra pas jos kitaip, pas tos dėdus. Kaip jie supranta tą logiką, bet kitaip, taip, kur žinot, pidarai kelia pavojų mūsų visuomeniai, su Šeranu važiuoja girtas, 80 promilių, blėt, neprisisegęs, gale vaikas baladojasi, blėt. Nes mano sūnus nepidaras, aš jam vaikų kėdutės nepirksiu. Klauso selų, užmerkio akis, pas užmerkė akis, blėt. Kad nematyt, kur tu vairuoja, nes girtas vairuoja, brez. Ir šiaip man atrodo, kad su gejais yra Lietuvoje tokia problema, biškiai, kad mes nedodam lygybę žmonėm, kurie turi turėti lygybę, bet mes kažkodėl tai gejus irgi keistai klausom. Nes jie reikalauja dabar ko gejai? Santakos? Žentis? Neįdomiausia huinė, realiai? Vestuvės? Buvot vestuvėse ten? Dabar mes visi su klynu bandysim pieštuką į butelį, blėt. Gei, jūs to norit? Vestuvių vedėjai tie, kur ponės ir ponai, aš 200 eurų plus aparatūra. Nu, kam? Kam to, gei? Nereikia to, nereikia vestuvių. 5% porų heteroseksualių išsiskiria. Mums taip neįdomu, netoks saldus tas vaisius yra. Aš gejų vietų reikalaučiau kokso. Kiekvieną savaitę po 1 gramą kokso, jeigu esi gėjus, maksimai gauni. Įsivaizduojat, kiek Marozo apsimetinėtų gėjus iš karto. Ateitė tokie, labą dieną, mes šitie esam, šikniniai. Kokainą norim paostyt. Reikia švelnumo. Reikia švelnumo. Ir man pačiam labai dažnai trūksta švelnumo. Aš būnu per daug grubus su žmonėmis, aš būnu per daug arogantiškas, aš būnu per daug piktas. Nes aš žmogus tiesiog, aš esu žmogus ir aš mokaus iš savo klaidų. Ačiū Dievui, kad aš dahuja pasimokiau, nes aš tiek pridariau klaidų gyvenime. Aš daugiausiai klaidų esu padaręs. Aš nežinau, yra labiau kritinių žmonių negu aš. Ir aš taip džiaugiuosi, kad aš išmokau. Ir aš išmokau iš fetišų, man nebėra jau fetišų seksualinių, aš vaikštau pas psichologą, aš su tom dirbu ir man nebėra stimuliacijų, nes geriausias fetišas yra meilė. Jūs pabandėt kada nors tiesiog mylėtis ir sakyti, aš tave myliu, ir kada atgal sako, aš tave myliu, čia yra nuostabus dalykas, pabandykit. Žiūri fainas. Ir aš dabar kitaip žiūriu savo buvusius visus santykius, aš kitaip supratau gyvenimą, aš suprantu, kad aš dabar skambu kaip bičias iš Tailando grįžęs, kuris atrado save, bet tuoj pradėsiu savo kursus jums pardavinėti meilės ir neapykantos, bet iš tikrųjų. Aš, pavyzdžiui, nesuprantu vyrų, kurie sako, blėt, mano buvusi, na, tokia durna. Tai tu su ja buvai 5 metus dalbajobė. Tai tu toks pats esi. Tu esi dar blogesnis, nes jinai tai tokia tapa, jinai nežino, o tu žinojai ir dar su ja. Tu esi dalbajobų dalbajobas tada. Nu, taip gi veikia. Nes aš kiekvieną, dabar bandau atsiminti savo santykius, aš turėjau visą laiką gyvenime nuostabius santykius, nes aš visą laiką rinkaus stiprius žmonės, fainus žmonės. Aš, pavyzdžiui, kažkada tai atradau, kad galima kartu prankinti žmonės. Mes vieną kartą nuvarėm į Kiną su viena draugė ir aš visiškai, man labai patiko, kai žmonės rimtai reaguoja į tavo bairius. Žiūrėkit, aš parašiau laišką, mes žiūrėjom jodai baltą filmą. Nu, pradžioj paskaitysiu, kaip mes į LRT parašėm laišką. Sveiki. Su žmona žiūrėjom auksinis protas ir neatspėjome nei vieno atsakymo. Ar galėtumėt kitą kartą parinkti klausimus, kad ir mes atspėtumėm? Nes dabar einam mėgoti su labai bloga nuotaika. Ar įmanoma kažką pakeisti? Ir man, blėt, atrašė. Atrašė. Džiaugiamės ir vertinam, kad esat mūsų žiūrovai. Jūsų pasiūlymę perduosim laidos kūrėjams. Aš galvoju, rimtai perduosit? Aš jau matau, kad tipo, ateina pas Valinską, žmogus sako, čia Olegas vienas toks parašė, sako, klausimus, galit paprastesnius. Drulinskas sakys, man Inga neleidžia, nu, suprantat, bairė. Ir vieną kartą į kiną nuėjom, man irgi labai patiko, šitas tik genialus buvo dalykas, I love it. Sveiki, čia buvo Jodas Baltas Finas, filmas Federico Filinė.
Parašiau, sveiki, vakar buvome jūsų filme 8,5, kur filinį nufilmavo. Bet filmas buvo nespalvotas. Gražinkite bent pusę pinigų, prašau. Dabar aš laukiu. Ir man atrašė, sveiki, jūs pasirinkot filinį filmą, kuris iš tikrųjų yra nufilmuotas, kai jodas baltas. Aš galvoju, jie net prieš save pradėjo teisintis, tokie, tipo, nu, jis iš tikrųjų kaip jodas baltas nufilmuoja. Aš galvoju, ne, blėt, buvo spalvotas, padarėt mums jodą baltą. Aha, aha, manęs neapipysi, aha, norit mums čia prastumti haltūrą. Ne, žinokit, aš džiaugiu savo gyvenimu ir aš dabar, man atrodo, taip reikia labai stipriai, vyrams reikia kalbėti apie seksizmą ir apie problemas, rimtai. Ir aš nuo širdžiai, aš kaip baltas vyras sėkmingas, labai pergyvenu dėl jūsų mergaitės. Aš labai noriu, kad jums pasisektų taip pat kaip ir man. Ne, nu rimtai, nu mes turime būti geri dėl to, kad mes geri, ne dėl to, kad mes vyrai, blėt. Nu jau, čia gi tiesa, čia visiška tiesa. Ir dar mane jūs žoskiai užpisas, žiūrovai. Jūs esate labiausiai blogiausi žmonės pasaulyje, kaip geriausiai, nes jūs sumokėjot, bet iš esmės, jūs labai neretai nepriimat moterų komedijai. Rimtai, aš nesuprantu, kodėl. A, jas nejakingas. Aš dabar visą savo programą jūs žvengiat. Aš pasakau, čia buvo moterų programa. Jie parašė moteris. Čia ne aš rašiau, čia aš nejaukauju. Čia parašė moteris, nes aš tiesiog galėjau jai mokėti pusę kainos už... Ne, nu, jūs suprantat, kad... Man labai patinka ta riba, kur jūs išeisit ir galvosit, ar čia iš tikrųjų ir ne. Bet pabaigai aš noriu jums papasakot savo mylimiausią bairį, už kurį aš gavau auksinį premiją. Čia buvo auksinis žvengas Venecijoje. Jie ten, nu, ten tokius duoda su briliantai kiaušus, tokius, nu, nes bibis visada jokinga yra komedijos viršūnė, komedijos. Arba atvirkščiai, nu, ne viršūnė, jeigu ne į viršų stovi, tai, nu, blėt, pagauna bairius, davai, jaunimas, čia kalambūrai vyksta, čia rimti bairiai. Ir esmė tame, kad aš turiu mano mylimiausią. Paplokit, kas žinot apie legendą apie Trojos arklį. Paplokit. Kas nežino, aš noriu jums tiesiog priminti ir man daug klausimų yra iš tikrųjų. Klastinga ir pražūtį nešanti dovana yra Trojos arklis, pasirodo. Su Trojos karu susijo daug senovės graikų legendų. Pati žemiausia be abejonės yra Trojos arklio legenda. Anot jos graikai laikė apgulė Trojos miestą 10 metų, bet negalėjo jau užimti. Tada Odisėjus sugalvojo klastą pagaminti milžinišką medinį arklį, kurio pilve pasislėptų karių būrys. Skamba? Logiška, ne? Arklį pagamina Epėjus, pohukas, graikų šnipas Sinonas įtikino Trajanus, kad Trojos arklis yra dovana siekianti taikos. Palikę arklį prie Trojos vartų, graikai nusėdo į laivus ir apsimetė, kad grįžta namo. Kaip galima, blėt, laive apsimest, kad tu grįžti namo? Taip pat toks. Papūsk man į veidą, kad atrodytų, kad vėjas man pučia į veidą. Oi, kaip mano plaukai. Kaip jie visur. Naktį Odisėjo kariai sulaukė tinkamas progas, iššoko į arklį, kai jį įvežė į miestą, nužudė sargybinius ir nužudė visą miestą. Ir jį sudegina ir sugriovė. Ir visi gyventojai žuvo. O dabar klausimai. Jūs 10 blėt metų negalit užimti miestą. Taip? Po 10 metų kažkas sako, per daug, hebra, 11 jau. Ir šios bičios turi idėją. Žinot, ko nori kiekvienas miestas?
Ko? Da, huja, didelio medinio arklio. Rimtai? Ne, ja, ja. Na, aš būčiau miesto meras, aš tik taip ir daryčiau. Eglutės ir arkliai, tik tai, va, du dalykai, kurie džiugina miestelėnus. Jiems sako kažkas toks, jo, gera idėja. Eikit jūs į laivus ir apsimeskit, kad grįžtat namo. Ir tokie, o kaip tai daryt? Who is night, būkit vietoj ir ten su kažką, blėt, sugalvosit kažką. Gerai. Įdėmiai. Medinės, blėt, ant ratukų. 300 metrų arklys, blėt. Pilve. 200 karių. Ir naktį tau, blėt, priešas toks. Žiūrėkit, mes 10 metų kariavom. Paliaubas. Turim dovaną. Ojo, kokia čia dovana? Da, huja, didelis medinis arklys ant ratukų. Wow, geras. Jame jaučiu telpo kokie 300 karių. Įmam į miestą ir tada taip, kviečia merą. Šimašėjau ir... Teina meras, jo, jo, labai gerai, tiks, blėt, pizda, prie Akropolio. Niekas nepasikeitė. Ir įvežo tave į miestą, blėt, per sunkus kažkoks. Ir įsivaizduot, ką vidui kariai turėjo daryti. Kai jie ten turėjo tiesiog rimių veidus stovėt, tipo, ir laukt progas. Čia ten tokie garsai buvo viduj. Ik tu nahui. To išlysim, blėt, kas dajom bus trajienams. Atpjausim galvos. Hei, sifiliau. Žiūrėk, trys dalykai, kurios paimtum į negyvenamą salą. Nu, trojos arklį paliubomų imčiau. Skaip gybėjo. Ei, tu, kari. Taip. Atsimeni, kaip vakar žiūrėjai mano akis prie laužo. Jo, jo. Ateik čia. Ateik arčiau. Giliau, giliau. Ir kiaušas. Dantis. Palaišyk dabar. O dabar dinok. Iškeičiau liūdis į nerimą. Taip. Išdėmenu šviesą. Ei, bet jūs baigėt ant pydarai jūs. Ei. Mes ne pydarai, mes senovės graikai. Čia normalu yra. Su ką nesimokė istorijos, dėl bajobė. Ir jos įveža į miestą tokius. Dabar įsivizduokit mūsų dienomis tokią situaciją. Rusai 2 metus negali užkariauti Ukrainos. Aplink, blėt, stovite, ahuja, visko. Ir rusai kažkiek momente. Ukrainiečiai! Mes... Išeinam į tą pusę ten, nuo jūsų toliau. Slavą Ukrainį. Ir palieka jiems, dahuja, 300 metrų didelę matriošką. Ir ukrainiečiai klausa, kas viduje ten. Bėlai rozai. Ačiū jums labai.